Olibet. Premium EuroLeague basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas visiems, mes pradedam dar vieną EuroLeagos ambasados laidą, iš dabar jau oficialios EuroLeagos ambasados. Olibetas įprasmino savo draugystę ir partnerystę su EuroLeaga ir atidarė EuroLeagos ambasadą, kurio atidarymo vaizdų, kuris vyko praėjusį antradienį, aš kviečiu dabar ir pažiūrėti. Buvo labai smagus balius, žydrūnai. Ir gal ir gerai, kad nebuvo, nes šiandien būtumėm iki ryto sėdėję. Rimtai? Nu, blema, buvo Mačiulis Jonas, Ramūnas, pirmą kartą su Šiškausku teko pabendrauti. Neblogai. O ambasada, kas čia gaunasi? Čia gauni kažkokį tai, nu, kaip, čia nežinau. Čia gali stebėti visas EuroLeagos transliacijas, skaniai valgyt, skaniai gert, galima taip sakyti, skaniai gert. Skaniai gert? Nu, skaniai gert. Manau, kad galima, nes aš kada paragavau Kosovę ten tą, pavadinkim, alų, žinai, ir su lietuvišku, tai dabar kažkaip tai galima skaniai gert lietuvišką alų. Kiek reikėjo dienų iš Kosovo grįžus atsidžiaugti lietuvišku alų? Savaitgalio Vilniuje. Gerai, mes su Žydrūnu pasikalbėsim apie EuroLeagos reikalus. Aš labai noriu pakcentuoti, kad Anadolu Efes su tikrai išretėjusia sudėtim. Dvi pergalės per dvigubą savaitę ir Panathinaikose sugebėjo nuskinti ir su Alba, kur Larkinas ir Tymanas ten turėjo atominius skaičius. Tai klausyk, šiaip Larkinas 26 taškai vidutiniškai per dvi rungtynes ir matom tokį seną, gerą šeiną Larkiną. Ar čia labiau ta tokia žaidėjo mobilizacija, nes nu, nėra iš ko rinktis dabar ir rotacija išretėjusi? Nu, klausyk, jisai be vieno piršto žaidžia su ten sulaužytu pirštu, jeigu taip vadinkim. Jis pas mane fantasy kapitonas yra ir tada buvo game time decision, išėjo 30 naudos padarė. A, pataikai, iš tikro. Nu, aš nežaidžiu tų vaikų žaidimo, atsiprašau. Žinai, aš rimtai žiūriu į sportą. Nesupratau. bet realiai tai yra fantastika, kada be Elija Bryanto, be Rodrygės, be Obusio, be Klaiburno komanda sugeba pasiimti dvi pergalės su nauju treneriu. Ta prasme, man apskritai gražu, kada taip matosi, kaip formuojasi komanda. Pavyzdžiui, nu, Efesas jisai... Taip sakyčiau, juda į priekį, tai iš vis dabar ten, net nežinau, vieno pavardės, ten vokietis kažkoks jaunas 21 metų, pasižiūrėjau, net žaidžia dabar po 20-25 minutės ir gan solidžiai atrodo. Tai vis dėlto trenerio darbas, ta prasme, tai jisai puikus yra, reikia pripažinti, nes nu, su tiek netekčių ir gynėjų grandyje, kas svarbiausia. Tu gali prarasti ten kokį vieną didelį, ane, ten mažiuką, bet čia trys vedantys gynėjai prarasti ir jie demonstruoja dvigubai savaitį, dvi pergalės. Ok, gerai, ne patys stipriausias varžovas Alba, bet tai reikia vertinti vienai per kitaip. Žalgiris mes nesugebėjom pasiimti, sakykime, tos pačios Albos ir na, aišku, ta pačia išretėjusia sudėtim, galima sakyti. Tai jie vieną tai padarė, mes nepadarėm. Tai, na, reikia gerbti vis dėlto. Šiaip Larkinas turbūt vienas karštesnių žaidėjų dabar, tai dar užbaigiant tą temą. Ar čia tai, kad trūksta žaidėjų, jis tiesiog jaučia, kad reikia pasitempt, ar natūraliai jis grįžta į tą savo seną gerą sportinę formą? Atsimeni, kur buvo karantininis sezonas, kuris ten ir EuroLeagos rezultatyvumo rekordą pasidarė. Toks buvo kaip Jamesas panašiai. Taip. Man du žmonės labai panašūs, jie ir aš. Absoliučiai taip. Tai, žinai, nu dabar mes dviese sėdėtumėm ir aš dabar iš tikro būčiau išėjęs čia iš laidos, tai ką tu dabar darytum, žinai, mobilizuotumsi, vienas kalbėtum ir už mane, ir už save, žinai. Skambinčiau kam nors per laidą. Pagalba draugui, žinai, draugo pagalba įjungi garsiakalbį, mama atsiliepia. Nu panašiai, tai čia lygiai ta pati situacija. Be abejo, jisai mobilizuojasi. Ta prasme, jisai žino, kad žais jau dabar 35 minutės. Nes prieš tai buvo, sakykime, net praeitais metais man kartais atrodė, kad jį truputėlį per daug tampo, ne, Tamanas. Pirmyn atgal įmeta jį, nors žaidėjas tai yra bomba, sakyčiau, nu sunkiai stabdomas. Tai jis to ritmo kartais net nejausdavo. Dabar jaučia ritmą, tai aš manau, kad tu labai teisingai fantasy pasirinkai ir dar turėsi iš jo gero pliuso į ateitį, manau. Nes dar tie, kiek žinau, traumuoti, tai ne visi iš karto grįž. Žinai, su fantasy buvo taip, kad nebuvo pirmas pasirinkimas, mano pirmas pasirinkimas Mirotičius buvo. Ir kaip tu juokauji? Ne, rimtai. Nu, mes žaidžiam tą draftų lygą, kur negali gaut, ko nori. Kai ateina tavo eilė, atėjo laikas pasirinkti Mirotičių.
Ir dabar viskas apsisuko, kad ačiū Dievui, Larkinas, žinai. Tu dabar esi, nu, ekspertas, sakyčiau, galėtum ten visiem kitiem pasakyti. Šiaip apie Eurolygą gan nemažai, iš manau, norėčiau, kad šitas būtų atskirai stambių planų paimta, kad aš nemažai, tikrai nemažiau nei Gecevičius galiu papasakoti apie Eurolygą. Aš manyčiau, kad galėtų Olibetas kokį mums, žinai, čianai ratą tokį laimę, ne laimės tą vadinasi, nu, tarkim, prie juoda raudona būtų parašyta ne spalvos, o ten, žinai, kokie komandų pavadinimai Eurolygo, žinai, ir tu va prasukį ir pasirinkai, gali eiti pradžiai kokiu konsultantu. O aš, tai, aišku, eičiau vir treneriu, žinai, aš jau pasiruošęs. Aš nežinau, žydrūnai, ar Olibeto tas sutartis su Eurolyga ir bendradarbiavimas nėra iki tokio lygio, žinai. Tai mes jiem palinkėsim, nes, žinai, nu, dar silpnai tada dirba, reiškis. Jos skambina Tamanui, žiūrėkit, Urbaną šiandien. Išsuko. Išsuko šiandien. O dar užbaigiant Anadolu Efes klausimą, šiaip toks pasvarstymui, ar toks Anadolu Efes be Micičiaus, bet su tokiu Larkinu, ir grįžus visiems traumuotiems, gali kabintis už finalo ketvirtą? Šiai dienai, ką pamačiau, manau, kad taip. Manau, kad taip. Ta prasme, sudėties gylis, tai dar sudėties gylis tą leidžia. Vienai per kitaip reikia, mano nuomonė, kad vienai per kitaip yra svarbiausia yra suformuoti gynėjų grandį. Mhm. Jų labai stipri gynėjų grandis gaunasi, jeigu grįžta šitie minėti mūsų trys žaidėjai. Na, aš nežinau, kas gali taip atstovėti, sakykime, gynėjų grandimi. Na, gerai, Realas, okei, ten, žinai, netgi tas Olympiakosas mane neįtikina su savo gynėjų grandimi, sakykime, aš statyčiau. Čia toliau jau darbas vyktų trenerio, sakykime. Treneris, gali sakyti, jaunas, bet tai, ką jis dabar daro, kad jisai persiorientuoja, kad nėra tas toks, žinai, maždaug, nu va, likom čia, likom penkiese, šešiese ir toks, žinai, lietuviškasis Virginijus Šeškus dabar, jau, žinai, tenai, Turkijai. Apie Panathinaikosą noris pakalbėti. Tokia nuvilianti savaitė, porą pralaimėjimų įsirašė, nors atrodė, kad jie jau pagauna savo bangą, bet gavo du niuksus tokius. Sudėtis, kaip ir atrodo, užpildyta, tu pats, kaip sakai, svarbiausias formuoti gynėjų grandį, ten yra Slukas, ten yra Nanas, kuris įsižaidžia, Grigonis, nu, bet negroja ta komanda, tai ko jiems trūksta? Man vienai par kitaip, aišku, natūralūs dalykai, čia kaip vilkai Lietuvoje, žinai, panašiai, kaip jie bando iš karto, na, tapti staiga kažkuotai. Tai lygiai taip pat Panathinaikos nusipirkę keletą žaidėjų, kaip sakau, ir jie nori staiga tapti ten, žinai, mes čia finalinį ketvirtą eisim. Dabar pasižiūrėjus, kiek komandų svajoja apie finalinį ketvirtą šiais metais Eurolygoje, galbūt taip niekada istoriškai net nebuvo, jeigu tai peržvelgus, tai aš net nelabai įsivaizduoju, aš net nemanau, kad Virtus su Bianči nesvajoja apie finalinį ketvirtą, nu minimum aštuoniukė, ne, Baskonija dabar ką išdarinėja, sakykime, su mūsų Sedekerskiu vėlgi, tas pats jau nekalbu Monako, Partizanas su Obradovičium, Olympiakosas su Barcoku ir na visi jie galvoja apie vienintelį dalyką, netgi Valencija, kuri taip žyptelio, kažkur širdėje pagalvoja, tai ta prasme, konkurencija yra beprotiška. Ir, na, Panathinaikosui taip drąsiai atėjus į rinką. Ir visą komandą pakeitus dar. Jo, nauja komanda, naujas treneris. Sėdėjo, nu, grubiai tariant, ant toj, nu, žmogaus apačioje, žinai. Tai ir dabar staiga ateisiu aš čia ir padarysiu. Nu, ne, Hebra dirba nuosaikiai, kai kurie yra, na, kai kurie klubai, tarkim, jie investuoja po truputį ir, sakykime, gal šitais metais auginasi tam tikrus žaidėjus, neturi tiek pinigų. Nu, sako, vat kitais metais, tai mes jau smoksim. Tai tokių yra, sakykime, tas pats Emporio Armanis, kuris tikėjosi, čia Mirotičiaus nupirkimas, ane? Ja. Kuris irgi važiuot nori į tą finalinį ketvirtą. Nu, tai yra tas toks klubo algoritmai ir šiais metais aš matau ypatingai didžiulę konkurenciją tarp jų. Ir labai tas akivaizdžiai matosi taškuose, nu, Realas. Okei, jie ten nuėjo į priekį, bet visi kiti, na, kabinasi, mušasi ir nebėra netgi tų tokių, na, aišku, yra, reikia pripažinti. Villarbanas su Alba, na, taip, gal Villarbanas šiek tiek nuvilė irgi ir naują trenerį pasiėmė tą bombą po ceko, bet, ja. Bet šiek tiek, vat, toj vietoje kažkaip tai galima galbūt ir buvo geriau žaisti. Tai va, tai, o Panathinaikos toks išsišokimas.
Ir dar jau lab dabar jau sakoma, ne? Taip. Dar kitais metais po 3 lemus nupirksim 2 žaidėjus. Maždaug truputėlį tas pasakymas sako taip, šiuos metus mes laidojam. Man tas nepatiko, pavyzdžiui, iš prezidento pasakymas. Iš kart tu pasakai tokią žinę siunti. Vat kitais metais mes 2 nupirksim po 3 milijonus. Tai ką tu sakai? Tai yra tiesiog neįtikėtina, šiaip turint tokią sudėtį. Pasakyt, kad aš laidoju sezoną, kai dar yra net ne vidury sezono ir tu nesi kažkur taip, dugne. Bet tu, jeigu skaitai tai ir peilučių, ką žmogus sako, kartais jisai pasako negalvodamas karštas emociškai, tai taip jis ir padarė, toks jis ir yra prezidentas, jis pasakė, kad šitie metai mum, na, nelabai tokie svarbus, ale, žinai, nors išmetė, manau, kad tikrai, nu gerai, nupirko 3 žaidėjus už 6 lemus, žinai, nu gal mažiau aišku, nebuvo tiek tokių pirkinių. Tai, bet kita vertus, aš sakyčiau taip, vat būtent Panathinaikos bus labai įdomi ir stipri komanda būtent kitais metais. Nes kažkaip manau, kad Atamanas su savo, na, vis dėlto autoritetu išsilaikys iki galo sezono, o netgi ir prie pralaimėjimo ar, tarkim, vilkimosi kažkur už aštuoniukės borto, bet vat kitais, jis apsipras, nes jis niekada nebuvo išvažiavęs, kiek aš atsimenu, jeigu teisingai pataisyk mane, Pauliu, už Turkijos ribų. Ne, aš tik žinau, kad jis dirbo Galatasarajui. Jo, jis vat būtent, sakau, Turkijoje ir jam pirmas išvažiavimas, jis nežino tos netgi Graikijos lygos, tiek gerai žaidėjų, kitų komandų. Jis toks bravūriškas treneris, kuris ten gal kitą kartą kokio skautingo nežiūri, žinai, ten nevertina kitų komandų, tai jam reikia apsiprasti. Nes aš žinau, lygiai taip pat išvažiavau ten, kai į Kosovą, žinai, atvažiavau iš pradžių, kas čia kur ir kur čia ta šalis randasi, čia sala gal, žinai. Kiekvieną dieną atsidarai Google Maps, kad parodyti, kurią pusę. Kurioj pusėj Lietuva, žinai, namai, kur pareiti. Tai vat panašiai, ir jam, aš manau, bus kitas sezonas, nu, toks kertinis, bet, nu, be abejo, aišku, smagu už Grigonį. Vis dėlto, nu, beveik 10 taškų vidurkis jau jisai, nors paskui, aišku, dvigubą savaitę jam nepaėjo. Šita, sakyčiau, tokia silpna buvo pagal jį, bet tai, kad jisai rodo tuos jau atsigavimo ženklus ir smagu, vis tiek už lietuvius labiausiai sergi, žinai, ten, kaip be analizuotum kiekvieną komandą, kažkaip tai palaikai tą. Tai Atamanas man Panathinaikos tokia, nu, liktai norėtųsi, bet būtų kaip ir neteisinga, žinai, jeigu jiems šiemet jie iššautų. Vat paėmė, susipirko žaidėjus, čia treneris ale 2 kartų Eurolygos čempionas ir jiem jau čia paės. Nu, kažkaip dirbtina viskas, žinai, taip nenatūralu, nu, taip nebūna realiai. Buksuoja šiek tiek Tel Avivo Maccabi, atrodo, kad nugali tą, ką ir turėtų nugalėti, bet kai ateina svarbesnių dvikovų metas, nu, pritrūksta iki tos pergalės kažko, tai ar čia yra pasiekmė tos visos karinės situacijos, kad komanda išbalansuota, turi žaisti kažkur, ar čia labiau žaidybinės formos trūkumas? Žinai, tu jeigu pripranti gyveni Tel Avive, žinai, pripranti prie, kaip žaidėjas, aš įsivaizduoju, pripranti prie kažkokios kebabinės, kur eini valgyti kasdien, žinai, po 2-3 eurus, žinai, aišku, ir tau dabar reikia kažkur išvažiuoti į Belgradą, į kitą kebabinę, žinai, kaip sakom, tai ką tada daryti, nu, tai aišku, tie dalykai veikia, nu, natūraliai, amerikiečiai, tai net nebejoju, kad labai džiaugiasi tą situaciją, bet, na, vietiniai, kaip čia pavadinti, izraeli, nu, žydai, ne, tai jie, tie, kurie žaidžia komandoje, nu, natūralu, jie ir seka įvykius, ir jiem tas stresas, na, karas šalyje, ta prasme, dabar mes įsivaizduok, čia dabar vedam laidą ne iš Olympic Casino, laisvos Vilniaus. Iš metro, po žemė, žinai, iš bunkerio. Ne, tai visai kitoj šaly ten, kur, nu, žinai, Bahamose kojas įmerkia į vandenį. Maccabio, sakyčiau, aš bendrai sudėti pasižiūrėjęs, tai ten man truputėlį, aš manyčiau, kad jie dar labai gerai darbą atlieka, nors man treneris nepatinka man jisai, bet jisai bent jau ką gerai daro, nemaišo žaisti, žinai. Lorenzo Braunui ir Baldvinui, ketvirtajam, žinai. Man patinka tai, žinai, ketvirtasis. Atrodo, kad karaliaus anukas, kokį, žinai. Paulius 7, pavyzdžiui, būtum. Tai pas save tai vardas bent jau, žinai, tas karališkas, žinai. Veidas. Karalis Veidas. Karalis Veidas. Tai va, tai ten 2 žmogeliukai tempia visą tą naštą natūralų. Bet tau neatrodo, kad jie šiemet kažkiek, nes pernai kaip ir jie sugyveno, nors buvo klausimai, bet šiemet jie kažkiek nepasidalina, kieno to komanda turėtų būti. Kad ir praeitai, žinok, tas pats buvo. Realiai tai jie nepasidalina iki šios dienos, žinai, nepasidalina. Tai tas tikrai matosi.
gal kartais aš taip Lorenzo norėkia pripažinti, žiūrėk, pasaulio čempė, kaip ispanai atrodė be jo. Yeah. Be naturalizuoto ispano, Lorenzo Brauno. Nu, bet žinai. Sakė, visada svajojau, žinai, kaip broliai Macijai, kai kolega Tiškevičius, labai mėliu Lietuvą. Tai Braunas labai mėliu Ispaniją. Jo, nu, ką jis gali sakyti, kai ten milijonas įkrenta į sąskaitą, tai. Žinai, nu, aš nemyliu Ispanijos ir kai žaidi, tai tu ir sakai tai. Ne, jeigu man realiai... milijonas į sąskaitą, tai man Ispanija, o... Tevinė. Tevinė. Aš manau, jau vakare mokėtum ispanišką himną, net nebėjau. Nu, jau como estas būtų, žinai, kertinės frazės pasisveikinti. Jo, tai va, tai nelabai matau tenai, sakyčiau, tokios, na, galbūt pagalbos tiem dviem žmonėm, nes, nu, tokio lygio žaidėjų, nu, gerai, Josh Nibo, sakykime, viskas gerai, padidino savo statistiką ten nuo gal 7 praeitų metų, beveik iki 10 šiais metais, bet, nu, Bonzi Colsonas, ane, dar yra, kuris dar tas pagalbininkas rimtas, bet toliau, vat, nu, trūksta, kaip sakau, mėsos, žinai, tos tokios, vat, pagalbinės. Nors ir atletiški, kaip ir žaidėjai aplink, bet nu, manęs neįtikina kažkaip tai ta sudėtis. Ir aš sakyčiau, kad jie pakankamai neblogai dar stovi pagal tą visą situaciją, nes jie 7-6 su teigiamu balansu. Tai aš... Viską sudėjus, visas aplinkybės, kur jie žaidžia, taip, tai aš, kaip, vat... kokį, vis tiek tai didžiulis šokas komandai pradžioje sezono, tai 7-6 čia galima sutikti. Kad... Nu, žinai, išvažiuoju, sakau, ten amerikiečiam tai buvo, net, nes aš vieną amerikietį lygiai taip pat Kosove, taip sakykime, nupirkau, kuris atvažiavo šokę. Jisai savaitę po to nevalgė. Jis atvažiavo iš ten? Iš Izraelio. Okay. Tik ten iš antros lygos, sakykime, iš Izraelio, tai kada jis matė skriejančias ten raketas, tai jisai savaitę po to iš streso nevalgė. Tai jam ten viską sutraukė, jis atvažiavo, kai robotas ten, žinai, pusę žmogaus. Mhm. Tai, na, tai nėra jokingi dalykai, karas, žinai. Apskritai, žinai, kai ypatingai galima suprasti tos legionierius, nelaimės jau ir karas jau iš tavęs yra baisu, bet kai tu dar nesi namie, žinai, kai tai vyksta, na, taip, tai taip, čia yra dvigubas stresas. Ok, varom toliau. Varom. Aš labai noriu pakalbėti apie Madrido Realą, kuris po to skandalingo pralaimėjimo Fenerbahčiai, nu, kiek galima pavadinti skandalingu, toks vienas iš 100 turbūt mačias. Skausmingas. Mačias. Skausmingas, nutraukti seriją tokią gerą, aišku, nėra malonu. Jum, žinai, kur laimėtos praktiškai rungtynės. Jo, ir dabar grįžo į normalų ritmą ir mano toks klausimas, žinai, Realas ir toliau laimi, bet nebelaimi gal tokiais skirtumais, kaip laimėdavo sezono pradžioje, ypatingai po to pralaimėjimo. Tai ar čia Fenerbahčia parodė kitoms komandoms, kad gal jau nereikia tiek, žinai, perdėti ir sudėvinti šitos komandos ir galim žaisti visi. Tu dėvinėje, pavyzdžiui? Aišku. Ir futbole, ir... A ne, tu žiūrėjau? Jo, aš... A, geras. Na, aš, aišku, labiau už Barsą. O ką? Aš už Barsą. Rankas vėl? Ne, aišku, vėlgi, Šaras padarė įtaką, dėl ko aš už Barsą. Nebuvau šitai nei už Realą, nei už Barsą, žinai. Tai nupirko tai, aišku. Nupirko, aišku, pinigai nemaži vis dėlto, bet Šarui kliuvo, man nieko. Dėja. Tu žinai, kaip Wolves ambasadoris Barsas. Jo, teisingai. Tu tave paėmė ir Irma iš dinamikos. Bet Irma būtų nesustabdžius ten tų, žinai, kur lipo į vipinę ložę. Jeigu būtų nemaslabojus iš jas, bet Irma, žinai, ir uždainavus. Nebūtų padėję, aš manau. Jo. Tai toj vietoj, ką Realas, nu ką Realas, manau, kad taip, tai yra natūralu, kada tu nepralaimi nei vienų rungtynių, jiems sveika buvo pralaimėti. Nu, ta prasme, tu privalai pralaimėti, aš net taip pasakyčiau, nes labai panaši situacija buvo apie Olimpiakose praeitais metais, ne? Arba šiaip bendraja prasme apie Eurolygą, aš nežinau, statistiškai išvedus, kiek komandų po reguliaraus sezono laimėjusių reguliarų į sezoną yra tapę čempionais. Klausimas, ar yra išvis tapę. Ta prasme, istoriškai ten, nu, kitai laidai pasiruoš, gerai, žinai, okay. Nes nepasiruošęs atėjai, visiškai matau, žinai, tai iš telefono kažką skrolini. Čia tai, mama rašo dar taip. Tai va, tai ta prasme, aš manau, kad tai arba tai procentas bus tikrai 10-20%. Mama patarinėja. Rašau, mama, dabar tavo klausimu, mama, kiek kartų reguliarų sezoną laimėjus komandą laimėjo Eurolygą? Ir mama taip, op. Mama du. Blėka su bandelėm nustūmė kompą.
Bravo, gerai čia pasitam pasvaik, bet surimtėjom. Surimtėjom, taip. Jo, tai va, tai realo prasme, aš sakyčiau, nes tai buvo geros rungtynės, pralaimėta dėl taktinės tam tikros klaidos, bet nežiūrint į tai, jie demonstruoja šiai dienai, na, geriausia krepšinį, norėjau sakyti futbolą krepšinį, vėl pasakėjau už kūlę ir už krepšinį, tai krepšinį, bet tas psichologinis momentas, tai yra pats svarbiausias. Nu, atsiminkim Karnišovas, ne, kai su svajonių komanda žaidė, tai taip. Fotografavosi kažkada. Dabar daužom tą svajonių komandą, kad ir šiemet LTU, ne, karinė daužo juos netgi, žinai, kariniauskas. Tai va tą psichologinį barjerą peržengti yra labai svarbu, nes tu užsidėjęs kažkokias klišas dažniausiai žmonės, mes tokias, žinai, baimės, kažkokius stabdžius užsidėję. Tai va, kartais net turbūt žaidėjai irgi yra... Žmonės jaučia, girdi ir mato ir jiems irgi turbūt atvažiuoja toks realas, laimėjęs ten 9 ar 10 iš eilės ir tu jau išeini. Nu ką, iškiai pamėtom, žinai. Nu tarkim, aš įsivaizduoju, koks Nedas Montvilas, žinai, ateina į Žalgirį, tai jisai ten kokie, žinai, važinėja dabar su Eurolyga, tai jis dabar apžiūrinėja arenas, viską, ritmą, tai kaip ir NBA pakliūna žaidėjai naujokai. Tai čia panašiai realas atvažiavo, žinai, o geras, Jujas, žinai, čia tas, čia Rodrygesas, čia Fernandesas, žinai, kur tu ten augai su jais, realiai, tai visiškai diedai dar vis žaidžia, žinai, kaip mes jaunimas vadindavom tuo, žinai, tai va ta situacija yra peržengti tą barjerą ir tą padarė Feneris ir visiems kitiems parodė tą tokį nenugalimumo mitą nulaužę. Tai yra nu, labai svarbu. Tai dėl to Realas dabar jau, sakyčiau, nu jiem tenka prakaituoti dabar jau. Sekančias ir sekančias rungtynės net nebejoju, nebebus tų 30 taškų, nors sudėtis be proto gili, be proto patyrusi. Ta prasme, geras ten miksas yra ir jaunimo, nu kaip jaunimo. Tokio jaunesnio amžiaus ir veteranų, kurie gali ištemti gale ir nepanikuoja. Tai labai geras sudėtis. Ir šiaip kas gražiausia, kad treneris tame tokiam vilkų būryje, kur ten gali tave greit suvalgyti, žinai, nes na, galėjo greit suvalgyti, jisai nepasimetė. Ta prasme, kad jis išgyvena, reiškia, moka išgyventi, tai nėra blogai. Bet įdomu bus pamatyti, ar jie šiais metais taps čempionais, nes šiai dienai tai demonstruoja, aišku, stipriausia krepšinė ir giliausia sudėtis. Aš taip žiūriu, pavyzdžiui, ten 21 metais Barsa laimi reguliarių sezoną, ar laimi Eurolygą, nelaimi. Ne. Šaras, jo, čia šitoj vietoj gal 2 kartus net laimėjo Eurolygos reguliarių. Jo, man atrodo, kad ir pernai lygiai tas pats taip, buvo. Taip, taip, taip. Tai, sakau, tai, nu, stebuklas, čia aš nematau tame nieko stebuklo. Ta prasme, tu užaugi kaip komanda ne vien tik laimėdamas, o kas kvailiausia yra, nu, kas kvailiausia, norėjau sakyti, Lietuvoje tai nėra taip kvaila, bet Balkanuose kvailiausia, kad visi galvoja, kad tu turi viską laimėti, žinai. Ir taip komanda tik tai užauga. Aišku, nėra gerai, kada tu ten turi duobę, ne, ten 5, jau kažkur tai reikia ieškoti priežasčių, bet šiaip tas tam tikri pralaimėjimai, kas ten 3-4 rungtynės, tai yra tiesiog netgi, sakyčiau, sveika, žinai. Gerai, dar pakalbam apie komandą, kuri, nu, kažkaip keistai, taip žemai matyti, yra Crvena Zvezda. Prieš sezoną kalbėjom kaip apie talentingą kapelą, bet, nu, negroja šiemet tą komandą ir, nu, vat, tavo nuomonė, nuo ko reikėtų pradėti, nes dabar reikia kažką daryti šitai komandai. Tokia grupė buvo kapela, žinai, klausydavau jaunystėje, tai va, žinai. Tai va, bet ne iš Zvezdos žaidėjų turbūt buvo. Ne, tikrai. Nemanau, kad rokas gerai dainuotų, žinai, toks netrodo dainingas. Su skrabalais rokas. Ne, apie Crvena Zvezdą, tai vėlgi gaila, kad lietuvis, bet ta prasme, lygiai va tie patys Balkanai parodo, kaip jie reaguoja per daug emociškai į situaciją. Ta prasme, atleist Ivkovičių po ten kelių pralaimėjimų, komanda žaidė gerą krepšinį. Ta prasme, nu, keli tie pralaimėjimai ten gale be abejo. Tai yra tas, žinai, tipinis mąstymas, kad galus pralaimi treneriai. Taip. Taip, nu, turbūt Ivanovičius ir padarė ten keletą klaidų, ar bet tai yra pradžia sezono. Tai nėra, na, sakyčiau, link naujako, kai būna jau eina sezoną, žinai, ir treneriukai pralaimi ten 1-2 taškais, jau reiškia, tu kažkur tai paleidi. Link naujako, žinai, po komandos kalėdinio, dar treneris leptelėjo kažką. Gal. Visa gera. Gal.
Taip. Jo, bet šiaip atrodo, kad komanda kaip ir viską turi, bet neturi žmogaus, ant kurio ta komanda pastatyta. Galima, nu, žinai, tu galbūt šitoj vietoj ir dalinai teisus, bet aš tai pasakyčiau, kad gal tenai pjaunasi netgi, sakyčiau, dabar tos pozicijos man truputėlį, aišku, ir kad trenerio pakeitimas tai neįvyko į gerą, tai nebuvo, reiškiasi, netgi komanda supranti, kada treneris, reiškiasi, gerai dirbo, tau atveda kitą trenerį, žinai, ir jis vėl gerai dirba, yeah. Bet komanda išsibalansuoja. Nes naujas treneris, naujas ritmas ir visa kita. Tai va taip įvyko, sakyčiau, šitoj situacijoje. Tai buvo bereikalingas keitimas, toks balkaniškas, sakyčiau. O man tenai pjaunasi sudėtis, sakyčiau, tai pasižiūrėjau. Lygiai tas pats, nu, fantastika, ką daro Milošas Teodosičius, žinai, ten tos priešpriešinius žmogus bėga į vieną pusę, o jis duoda pasą atgal ir ten sugriūna, suvirsta. Nu, ta prasme, ant kiek jis tas Mozartas, perdavimo, tai pavadinti galima būtų jį. Ir jie tenai ir su Napieru toks pjaunasi tos man minutės truputėlį. Nežinau, ir Nedovičius, kuris irgi kaip ir atakuojančių, bet nori daug su kamuliu būti, toks kaip ir kombinis įžaidėjas. Ir vat, aišku, reikia džiaugtis tokiu giliu sudėtim, žinai, turėti. Tai būtų fainai dabar, žinai, mum nekalbėti ir dar du vedėjai už mus veda. O mes čia, žinai, štuką eurų už laidą pasiimama, ne? Nu, štuką būtų dar kartą pasikartosiu, gal į kameras tikrai būtų labai smagu už laidą. Ne, mes norėtumėm. Bet šiaip apie Zvezdą kalbant, va, tu gerai sakei, žinai, kur nu, keistai gal ten atrodo tas Teodosičius momentais, bet nu, visas tas darbas, visa ta energija, kuris būdamas tokio amžiaus įneša, yra viskas okei, okay, bet kai jis visada žaidžia pabaigose, nu, vat kartais atrodo ir pritrūksta komandai gal ir to pačio Neipiero, kuris ten sužaistų vienas prieš vieną, nes Teodosičius arba ištrauks ir ištrauks taip, kaip, žinai, būtų wow. Puikiai išvalga tavo. Aš arba skesim ir skesim lietai. Taip. Gerai, tu čia jau žiūrėk, per kiek tai jau mėnesių jau toks ir, na, ir apie krepšinį pradedi išmanyti šiek tiek. Aš jeigu papasakau, čia kiek man siūlo viską. Ne, šiaip labai teisinga tavo išvalga. Man irgi labai keista, Teodosičius gale žaidžia, sakykime, jis gerai viskas organizuoja puolime. Nors praeitį metą, atsimenu, prie Žalgirį vėlgi buvo, kai jisai klydo, tai ne visada jisai tą daro, bet jo gynyba, nu, vis dėlto skaista, nu, pripražinkim, tai jisai silpniausias atakuojamas iš tisai, tai man Napieras žymiai įdomesnis būtų galui. Ir jie labai pralaimi tas pabaigas, taip sakykime, būtent tas Cervenas šiuo metu. Tai jo, sutinku, dar Adamas Hangai yra, juk prie to pačio, kuris irgi net ir Madride žaidė ir Barsoje, žaisdavo net į žaidėjo pozicijoje. Ta prasme, ball handleriai, taip vadinu, treneriai labai džiaugiasi, kai jų daug yra, žinai, bet kai jie, nu taip, juos reikia mokėti panaudoti. Taip. Ta prasme, aš manau, kad šiuo metu truputėlį treneris toks pasiklydė, žinai, tame nemažame gerų žaidėjų, ball handlerių, nu, apsuptyje, tai jam sunku, žinai, ir gale, nu kaip čia dabar neišleisi Milošo, tai jis čia teisingai išspręs. Bet to pačiu tokia žvaigždė kaip Neipieras, jam irgi kerta per galvą, jeigu jis nežaidžia svarbiausių minučių. Be abejo, tai vat tie, o žinau Milošo tą tokį charakterį ir užsierzinimą, užsinervavimą, jeigu jo neleidžia, jis labai tą kūno kalbą ten nuo seno apie CSKA, nuo CSKA laikų eina legendos, kad jeigu jo ten neišleidžia ir svarbių momentų, jis ten toks arogancijos pilnas, nekalba, rodo nepasitenkinimus, tai nežinau, kaip dabar, aišku, jisai namuose sėdi, gal ten, žinai, savo frapė geria atsipūtę, žinai, man jis vis dar toks yra, kur po dviejų kelnių parūkyti išeina, žinai. Tai patikėjo, kad jis išeina. Arba sėdi rūbiniai, žinai, treneris Braižais. Ir pasiema iš jo markerį, o nebūtų geriau, tai. Tai su Braižu ne, nesakysiu prie kokio trenerio, bet situacijos tokios buvo, žinai, kaip po varžybų ateina treneris ir dar pasako, pabaigai ten kažką tai gero, blogo, ar kažkokią įžvalgą, žinai, ar ten šiaip pabaigas sušaukt. Nėra, žinai, Milošo, nu, pasirodo, žinai, dušė, žinai, traukia cveką, žinai, tai va, tai tik čia, žinai, maždaug, tai va tokie bairiai. Nu, jis jau leidžia savo, aišku, žvaigždė, aišku, talentas, reikia pripažinti, bet, nu, vat, jaučiasi, kad nebuvo lengva susitvarkyti. Gal net ir tam pačiam Ivkovičiui nebuvo lengva situacija. Bet vis tiek žiauriai smagu už Roką, ne? Kaip žydi dabar. Aišku, kaip pasikeitė treneris, turbūt jis
jam tai kažkiek kirto gal per, nežinau, gal per psichologiją. Buvo suprastėjo. Jo, šiek tiek suprastėjo, nors atrodo žaidžia tiek pat, bet nebe taip atrodo, kaip prie savo meilės duško. Jo, bet čia yra vėlgi normalūs dalykai, normalūs procesai. Man tai net keista truputėlį, kad tokie, kaip čia, universalūs kariai arba universalūs, nu, ten... Taip žiauriai skamba, bet taip yra universalų žudikai, žinai, vadinami tie žaidėjai, jų nėra daug. Ta prasme, nėra žaidėjų daug tokio lygio, kad jie būtų legionieriai ir jie būtų geri bet kurioje komandoje. Ar tai imtume Eurolygos lygį, ar tai Eurocupo, ar tai bet kurio lygio LKL-o. Ta prasme, tai nedaug, kuris gali iš vis būti legionierių, nes tai yra nelengva. Ir yra žaidėjai su rolėmis, tai Rokas yra būtent žaidėjas su rolė daugiau, sakyčiau. Tai jam reikia atrasti komandą ir, aišku, trenerį, svarbiausia trenerį. Tai vat jis, Ivkovičius jo treneris yra. Tai gal ir panašu, žinai, kad biški dar neranda jis to trenerios. Na taip, taip. Ir čia daug kam, taip sakyčiau, žiūrėk, Brendonas Deivisas, ane, pas Šarą, kaip jis puikiai atrodė. Ta prasme, nuvažiavo pas Mesiną, į Armanį nulinis. Ta prasme, ten net buvo graudu žiūrėti, į bėg, laksto kampais. Dabar nestebuklas irgi ne, su blikstelėjimais. Bet Valencijoje jau turi 10, 11,1 taško turi, žinai, ta prasme, juda jau žmogus, nu, visiškai kitoks. Ir Valencija galų galia aštuoniukės komanda, tai kažkas tokio irgi neįtikėtino, jau baigiantis tam pirmam ratui. Tai ir tokių pavyzdžių aš galiu pririnkti labai daug. Tai, ta prasme, žaidėjai kartais susigundo pinigais. Gerai, Ignas Brazdeikis. Tai. Ką apie jį kalbėt? Su trim taškeliais sėdė Oli. Tai tu įsivaizduok, kokią jis klaidą padarė. Su trim taškais ir absoliučiai be jokios rolės. Absoliučiai. Nu, ta prasme, dabar nuvažiavo į Oli su trim taškais, kai galėjo, jo būtų statistika dar kilusi Žalgirį, 100%. Bet kaip tu galvoji, nes, nu, atrodo visiškai nelogi, ir jis tikrai žinojo, kur atvažiuoja, pas kokį trenerį, kokią sistemą, kaip jis griežtai tas minutės skirsto, bet gal tada jam ne viskas tiko Žalgirio viduj, nes tokį sprendimą priimt, nu, čia... Seni, pinigai. Tik pinigai, sakai. Pinigai, žali, tie, žinai, nu, vis tiek pas jį kraujo nemažai yra, dar jau yra arba amerikietiško auklėjimo, kur yra, žinai, in God we trust, žinai, tas geras žodis, bet ant dolerio parašyta, žinai, į dolerį mes tikim, šiaip realiai, tai taip yra, pasakyčiau. Tai tas vat momentas yra, nu, neteisingas, vėlgi, tai agentas kažkur, tai, žinai, O žinai, kitas agentas bijo jį prarasti, o jisai pats nori ten, čia žinai, čia gavo čia tiek štukų, o ten gauna čiutinio artiliamo, žinai. Ir jis įsivaizduoja, nors šiaip Ignas Brazdeikis, pavyzdžiui, nu aš įsivaizdavau, kad jis vat būtent tas universalus karys, žinai, kur ir sakiau, kuris gali išgyventi bet kurioje komandoje. Nes jisai, nu, tą viens ant vieno gerai žaidžia ir pikenroliukas sužais gali ir tokių gerų nemažai dalykų daro, žinai, bet vat, nu ir ką tu. Klausyk, tai vat labai gerai dabar pereisim prie Žalgirio temos. Ar tu galvoji, kad jeigu sudėty būtų likęs Brazdeikis, ar mes būtumėm išvengę tokios dabės, kokioj dabar, sakykim, Žalgiris? Net nebejoju. Tai buvo, na, tai svarbus labai žaidėjas, kuris jau apsiprato prie Kaziuko, prie praeitais metais. Jis, jam reikėjo dar metus, kaip sakant, užfiksuoti šitą situaciją. Ir net nebijoju, kitais metais jis būtų Euroly pasiūlęs ir nėra daug to euroliginių žaidėjų, tokių, žinai, universalių, ką jisai demonstravo. Ir jis būtų, manau, pasiėmęs gal net ir milijoną ir daugiau, sakyčiau, jo atžvilgiu, nes tai tikrai būtų labai padės. Ir apskritai bendrai pasižiūrėk Eurolygą, šiaip iš šono žvelgiant, visi, žinai, kalba, oi, čia LKL žmonės, čia, žinai, tik tai stumdosi iš komandos komandą. Treneriai, nu šiemet labai daug naujų trenerių, tarkim, jeigu taip sąsajas su LKL-u, bet Eurolyga tokia pati. Labai mažai naujų trenerių ateina, labai mažai naujų žaidėjų net ateina. Ta prasme, nu, į Žalgirį kiek atėjo naujų dabar žaidėjų. Taip pat aš ir kaip tik noriu pereiti labai, na, labai čia žydrūnai. Susigroja kažkaip čia. Mes susitarę prieš laidą buvom taip kalbėti. Repetavom vakar iš vakarą. Bet Žalgiris turi du naujokus. Samneris, kuris atrodo ir greitas, ir kūnas tinkamas Eurolygai. Bet šiandien išėjo naujiena, kad Žalgirį... Nebetinkamas? Ne, šiandien išėjo naujiena, kad Žalgirį papildo ir Austinas Hollinsas. Ar tau netrodo, kad šitas pasirašymas, tas antras pasirašymas, labiau toks iš desperacijos, nes jau reikia kažką daryti. Nes, nu, žaidėjas, kuris
po geros tokios traumos. Nu jo, bet žinai, aš manyčiau, antras pasirašymas yra teisingas, žinai, dėl ko, nes išgirdau, čia kitoj laidoj sakiau, Hebra, rašykite su mėnesio kontrakto peržiūro, ta prasme, ar mėnesio, ar dviem. Ta prasme, užpildyti šitą spragą reikia, kuri atsiveria dėl traumų ir, žinai, dabar su visa pagarba jaunimui, Butkai, Montvilui, bet, na, dar vaikinam, nu, dar... Anksti. Anksti, nu, sakyčiau, labai džiaugiuosi už lietuvaičius ir labai gerai, kad jie gavo minučių, žinai, į ateitį žvelgiant, bet ankstoka, tai, vat, tai ką, tai reikia užpildyti ir čia tokia gera situacija, sakyčiau, žinai, trim savaitėm kontraktas, žaidėjas, kuris... Nu, kuris įrodės. Man Austinas Hollinsas iš karto kažkaip tai asocijuojasi iš karto Zenitas man, žinai, aš matau, kaip žaidė su jisai tenai ir dėdavo, ir mesdavo toks nu, geras žaidėjas. Taip, duok dėjo, žinai, jeigu su to mėnesio kontraktu žmogus atvažiavęs, parodys, kad gali bent arti būt kažkur, kur buvo, vat, tai Zenito laikais, tai... Nu, bet, žinai, gerai, tegu jis žaidžia ten, neparodo Zenito lygį, bet parodo, tarkim, savęs ten kokius 70-80%, vis tiek trauma. Taip. Bet jisai, na, Žalgiriui bus lengviau išgyventi šitą mėnesį, gal po mėnesį jau grįžta, aš manyčiau, nu, kažkuris grįž iš žaidėjų, gal, nu, Butkevičius nemanau, nes... Nu, Butkevičius panašu, kad visą žiemą be jo bus. Jo, ilgiau, aš kaip suprantu, jam ten gal ir stresinis tas lūžis pats turėjau, žinau, kad žiemą nelabai gyja tokie dalykai be operacijų. Paskui man teko vis tiek ir operaciją darytis prie to pačio, žinai, nors ir šaltieną valgiau, ten viską, žinai, tais laikais nebuvo. Kad suliptų, nes ten nebuvo visokių kalogenų, kas dabar ten, žinai, reikalinga ten kaulo gyjimui. Tai va, tai, nu, iš tikro, jo, labai teisingas, sakyčiau, vadybos sprendimas iš tos pusės. Man tik tai dabar taip, žinai, pasižiūrėjus Hollinsas ir Sumneris, net Sumnerį pasižiūrėjus, nu, man jis nei žaidėjas pirmiausia, iškart jau pamačiau, kad vargiai, nu, iš bėdos gali atsivaryti kamuolį. Jie netgi labai panašų, žinai, tokie. Tas toks man, toks 2-2-3, žinai, ir šitas toks 3-3-2, žinai. Tai, ar 2-3, tokia net į poziciją, bet ten to ir trūksta labiausiai. Aišku, trūksta galbūt ir to tipinio žaidėjo šitam Žalgiriui. O vat tavo nuomonė dėl Pangos, o už ar prieš? Aš už. Už? Už. Aš būčiau už. Sakyčiau, man galbūt netgi imčiau Pangosą ir jeigu Hollinsas geroj formoj, nu, geroj būsenoje, ne, ten žino, kad ten, sakykime, medicininiai kokie išrašai, video, kad jis jau juda gerai, šoka, bėga, deda, meta, ne, žinai, kad jis jau atvažiuos, bent jau, ten tik tai praktikos reikia grįžimų į ritmo. Ir Pangosas man labiau būtų tikę, nes šiaip labai smagus Sumneris. Aš už, ta prasme. Bet aš kaip tik norėjau klausti, ar gal net neturė akies Sumnerio, žinai. Ne, bet sakau, man iš pozicijos, nes dabar pasižiūrėjus paskutiniam grajui, kada žaidė Žalgiris su Monaku, kas išriškėjo, nu, 7 asistai iš Evanso super. Nu, ta prasme, gerai bičias padalino tų perdavimų, bet porą situacijų tokių neskanių, žinai, jisai veržėsi po krepšiu ir ten an jo jau du lipa, jau reiktų numesti, išmesti tą kamulį, atsikratyti kamulį ir jis tiek metą ir klaida gaunasi, toks beryšio metimas, žinai, ir nu, va čia vat ir išlenda tas neįžaidėjo instinktai, toks vis tiek jisai daugiau kombinis, vienas, du, žinai, ir va čia taip norėtųsi tuo metu, kada sunku komandai, kada komanda žaistų bendrai, o mes čia dabar žiūrim tik į Evansą, kaip jis įsimes trajaką, arba kažkaip vienas Bet. Užsibaig, žinai, ir va čia va truputėlį, va, mes neturim to žaidėjo, to tikrojo žaidėjo, tai manau, Pangosas būtų idealiai tikęs, bet, na, nežinau, tiesiog, žinai. Gal dar ir tiks, gal dar atvažiuos. Gal dar atvažiuos, tai, vat, sakau, bet Sumneris, pavyzdžiui, puikiai, ta prasme, koks jo lengvumas, netgi, sakyčiau, gal Kazys galėjo į antram grajui, ten, kada buvo labai gera karpa, trečiam kelinyje, įsimėtė ant greito du taškus prieš tai trajaką, ten šauniai apsigynė, gal ten klaidelę pasuodamas padarė. Bet kada jis buvo pakeistas, tai kada metė tokį trajaką iš kampo, ne į ritmą. Aš trenerį suprantu, nes metė tokį, nu, skubotą ir nepataikė, ne į ritmą. Bet jis ir, aš taip pasakyčiau, Sumneris ir nėra ritmo labai žaidėjęs. Jis į laiko, jis kantrus yra, bet jam reiktų leisti kartais metimą, ne į ritmą, žinai.
nu, tokį beryšę, va, kaip tu kokį šaunį klausimą, žinai, va tokį, va ne į ritmą, žinai, panašiai, žinai. Ką manai apie pirmadienis pagal? Po savaitgalio teisingos dienos. Ja. Okay. O dar apie Žalgirį kalbant, ypatingai po pralaimėjimo Albai ten buvo... Aš net vienu metu sakiau, kad čia viešas linčo teismas vyko, žinai, ir internete, ir komentarus teko paskaityti. Vieni sakė, kaltas treneris, kiti sakė, kaltas Ulanovas, treti sakė, kad kaltas apskritai Jankūnas ir reikia Motiejūno. Sakė, kaltas Kaunas, žinai, aplinka kalta, žinai, ten, nu, tik absurdų nepriejo tokio. Tai, kur, tai kurioj tu valtiesi, kas yra pagrindinė Žalgirio problema? Na, žinai... Aišku, tos rungtynės tai beproto skaudžios, ne? Nes tenai Hybrytė, nu visiškas jaunimas, ten net gaila skaityti jų ten tuos civekus, žinai, atsivertus ten. Tai, bet nu, nieko nepadarysi, žmonės yra, atvažiavo, tikiu, darė skautingą, žinai, ir žiūrėjo ten, žinai, ten kokie du italai tas... žaidžia, jie ten irgi vienam ten 20, kitam 21 metai, jaunimas toks, nu, jautėmėms geriau. Šiaip pati strategija labai, iš trenerio pusės man patiko, kokia buvo strategija namų darbai paruošti, iš karto agresyviai spaudėjo, smaugė, perėmė kamuolių, užpirmavom. Ir va čia va suveikė dažnai, va, Samnerio įėjimas nebuvo geras, bet jį išleido tuo metu, kai ten plus 8 buvo. Ir atidavėm tą per lengvai iniciatyvą, arba grįžo Alba per daug lengvai ir jie pajuto vėl tą žaidimą. Tai vien sukaltinti trenerį, tai tikrai nenoriu. Jokių būdų rotacija labai maža buvo. Vėlgi, tokių daug, nu, kur prie Žalgirį buvo situacijų. Tai kažkaip, labiau sakyčiau, žaidėjai kažkurioje vietoje nebuvo nusiteikę, nes nu, jautė, kad mes stipresni esam, nesvarbu. Vėlgi, tu žaidėjai išvykoje. Ne namuose. Namuose net nebijoju, būtumėm nusėmę tą taškelį ramiai. Bet va, tie dalykai susikrovė tokie prie Žalgirį negeri. Nei rotacijos, naujoko įvedinėjimas rungtynėse tokiose. Ir va, taip avagavosi, sakyčiau, negerai. Bet čia kantrybės. Bet šiaip super, ką padarė, norėjau sakyti kauniečiai, bet čia, aišku, Žalgiris važiuoja visi. Ir iš Vilniaus važiuoja, ne? Ir pats buvo. Ja, aišku, važiuoja. Buvo ir tėvai važiuoja iš Joniškio. Iš Joniškio, nu va, tai jo, ir tas pats, tai tokia kaip ir Lietuvos komanda vis tiek reprezentuoja mus. Tai, kad susirinko, ta prasme, po tokio pralaimėjimo vis tiek soldautas, vėl visi išparduoti biletai, vėl ta tokia vienybė. Tai vat būtent dabar reikia palaikymo didžiausio komandai, kai nelengva, kai ieško ritmo, naujokai ateina, juos reikia vesti. Tikrai nėra lengva situacija, tai vat tas yra beproto gražu, bet aš kaltinti nenorėčiau nei Ulanovo ir Ulanovui, tai patikėkit nelengva po 30 minučių raut dvi rungtynės ir po to su Nevėžiu vėl kautis, vėl 20-25 minutės, žinai. Tai vat čia vėlgi visi kaltino, oi, su Nevėžiu tragedija kokios rungtynės. Aš visą gyvenimą sakiau, ta prasme, Žalgirį gali nukalt prieš dvigubą savaitę arba po dvigubą savaitės. Jie prašiausiai žaidžia krepšinį, nes jų koncentracija tenai. Nu ką tu čia dabar žaisi, žinai, su Kėdainiais, kai tu išsitaškęs du grajus su kelionėm? Ar nesvarbu su kuo, su Vilkais ar su Rytu, tai yra labai sunku. Okay. Ir dar tau to, kaip treneriui klausimas. Vat Dimša labai gražiai apie trenerį pasisakė, kad sako, jis turi visą žaidėjų palaikymą. Vat kiek treneriui svarbu girdėti yra tokius dalykus? Iš žaidėjų būtent. Yra toks momentas, kaip labai svarbu... pasakyti tą garsiai, viešai. Kada pradėjo Vilkai žaisti? Aš taip, nu, va, tokį pasakysiu jums visiems sporto vadybai patarimą. Ta prasme, jie atsispyrė nuo dugno, taip sakyčiau, nes tikrai pradžia buvo tokia labai abejotina, visi pradėjo sakyti, nu, gal jau kemzūrą reikia čia traukti, dar kažką, čia štabas blogas, dar kažkas, žinai. O aš atvirkščiai sakiau, labai džiaugiausi, kad labai gerai, kad paliko šitą štabą po vienų metų, ta prasme, apsiprato. Ir antra, tai na, jie kol kas nieko nepralaimėjo, nieko blogo dar nepadarė, čia dabar traukti. Ir išstojo Žiemelis, ta prasme, prezidentas. Nu, tai turi būti galva didžiausia klubo ten prezidentas, kuris pasakė, kad mes palaikome trenerį, mes palaikome ten ir Žemaitį tuo pačiu, ir Vilkai nuvažiavo. Ta prasme, nes... Vilkų komandoje atsiranda, tu žaidėjai, aš kaip sakau, jie pradeda valgyti. Niekas nepasakys, kad aš kaltas.
nu, dažniausiai, pavyzdžiui, žaidėjai visą sako, ne, tai aš čia gerai žaidžiau, manęs treneris neišnaudojo, ne, čia aš tai, nu, man mažai minučių davė, žinai, nu, visada ieško tų kaltų. Ir, aišku, tada lieka ant galo, kas treneris kaltas. Tai va šitoj vietoj labai gerai, kad Dimša, sakykime, pasakė, kad treneris dirba gerai. Ta prasme, mes tikim juo ir čia jokių klausimų tame nėra. Tai yra tam tikra duobelė ir sunkus momentas. Mums reikia iškentėti, mes pasipildysim žaidėjais, naujais energiją ir mes grįšim ten, kur buvom. Tai aš tuo labai tikiu ir tas potencialas, jeigu naujokai, nu, labai norėtųsi, kad Hollinsas atvažiuotų ir sveikas ir pakankamai gyvas, tai nu, tikrai reikia tikėti Žalgiriu. Tęsiant apie Žalgirį ir tuo pačiu pereisim apie tai, kas mūsų laukia ateinantį turą, tai Žalgiris su Partizanu žais ketvirtadienį ir esant duobėjai turbūt ne pats palankiausias varžovas dabartinis Partizanas, kuris kaip žvėris dabar yra. Po šimts vien jų įsigymas Kabolo. Kaboko, jo. Nu, man jis labai imponavo nuo pasaulio čempo už Brazilijos rinktinę, ką jis ten išdarinėjo, ta prasme tempė vienas. Ir ką jis dabar atvažiavęs išdarinėja, ir ačiū Dievui, kad jis išėjo iš Venecijos berotsą. Ne? Net taip ir nesužaidys ten. Jo, ten, kad nusitraukė, nes nu, norisi matyti Eurolygoje tą aukščiausio lygio atletus, geriausius, tai jis vat, vienas iš tų. Ir dabar į Partizaną, prie Nunali, prie to pačio Panterio, prie... O, nežinau. Ta prasme, ten penki dabar legionieriai nuo aukščiausios klasės, taip sakyčiau, ir jau jie ritme. Be aišku, žinai, kažkaip tai man smagiau žiūrėti kol kas Žalgiriuką, kai ten lakso kokie trys, kad ir dabar Dovis Gedraitis, žinai, taip. Gauna minučių, nu labai smagu lietuvių, kad taip jie grūdinasi, negu dabar įsijungiau, žiūrėjau, Partizanas žaidė paskutinės rungtynės, jie nukalė šituos mano mėgiamą trenerį Armani. Armani, jo. Jo, nu, tai mano, kaip sakau, mėgstamiausias treneris Obradovičius prieš tokį, nu, kur man, ta prasme, nelabai įdomus. Yeah. Mesina, nors daug kas įdėvina, bet man, aš kaip sakiau, nežinau, nematau, nieko negaunu, kaip žiūrėdamas iš kažko įdomaus. Viskas per daug klasika ir paprasta. Tai toj vat vietoj kažkaip džiaugiausi, aišku, už Partizaną, kad nugalėjo ir įrodė, nors pralaiminėjo 15 beig taškų eigoje ir grįžo į grajų ir nulaužė, aišku, ten fano armija taip nu, puikiai tą daro, nu, kaip Žalgiris tik dar jie taip gerai dainuoja, žinai, eigoje, kaip Žalgirio fanai, tie ultros. Mes vis tiek santūresni esam, nes ten tiesiog vyksta beprotnamis kažkokio. Jo, mes turim tokių klumą, nežinau. Reiktų tuos plaukus labiau išlaisvinti, žinai, fanam, bet ir tai gerai, o aš manau, tai, ką turim, yra nuostabu. Tai Partizanas, nu kas ten, Smailagičius dar, kuris jo. Vietinis, jaunas, tikrai smagus centriukas auga su dėjimai, su trajaku, puikiai juda ir ginasi, tai ten labai daug, jie tos rotacijos neturi. Tie, kad tie serbai, tie tokie pagalbiniai, kiti, kurie išeina, Tai jie tokie nu, darbiniai, jie graužė, ten stengiasi, jie ten iš nieko kūrė, kaip sakau, kažką, tai žinai, ypatingai gynyboje jie ardus. Aišku, labai gerai, kad nebus Avramovičiaus, kuris... Nu taip, čia toks. Tai vat jie neturi to, žinai, ilgo suolo. Aišku, mes panašiai, žinai. Ne mums dabar jau, žinai, kalbėt apie, jo, apie tai, ilgą suolą. Bet, nu, nelengvos šia rungtynės. Ir sakau, prie tokio gero trenerio, su tokia sudėtim, po šimts bus sudėtinga, bet įmanoma, va kam esmė. Virtus su Baskonija žais irgi dvi komandos, kurios tiesiog stebina šiemet ir man tokį klausimą esu pasirašęs, kurios komandos stebuklai baigsis greičiau šiemet, Baskonijos ar Virtus? Ant kalėdų? Jo, kaip sakai, apie naujus, kuri komanda užsibaigs. Man sudėtis, pavyzdžiui, jeigu taip reiktų rinktis kaip treneriui, kuri įdomesnė, rinkčiausi Baskoniją. Uh-huh. Nu, ta prasme, yra tokie no limit, žinai, ten yra du žaidėjai, aišku, sakykime, pasivirtusą daugiau tokia komanda man labiau šiek tiek nuspėjama. Nu, aišku, šengėlėje neįtikėtinai žaidžia kaip tokioj pozicijoj, ten kaip Mirotičius, taip sakykime, nu, žydė, nors jisai praktiškai neatsimenu, kada
kada jisai taip neatrodė. Nu, pernai, tikrai pernai neatrodė gerai. Jo, bet po traumos, sakyčiau, galbūt čia dabar, nu tarkima, ne? Okay. Bet šiaip gerai jisai atrodo, bet, nu, ką daro, sakyčiau, Baskonėje man su ypatingai dabar, Ivanovičius tai praeitais metais grįžo, vėl ten seriją turėjo į komandą, dabar atlėkė vėl 6-5, liktai 5 pergalės pasiėmė, bet jie turi ir Hovardą, ir metiką tuoj... Lundbergas yra. Marinkovičius. Jo, tai Lundbergas šitam virtuose. Tai, ta prasme, jie turi tokius žaidėjus, kur ten Hovardas, tarkim, 28 taškai, 34, kaip panašiai. Bet jis tiesiog yra... Jo, jis toks vat kosminis. Tu žinai, tu gali su jo tuo žaidimu kartais nulaužti, nu, bet ką. Ir tu turi žaidėjus tokius patikimus gynyboje, kaip ten nuo Sedekerskio ir visus kitus. Tai arba tas Monake mane ypatingai žavi. Man labai keista buvo matyti jį Monake praeitais metais. Jo. Toks visiškai rolinis žaidėjas, žinai, toks tik tai kamulius kovoja, atiduoda Jamesui, užtvarytę stato, toks, žinai, kampais laksto, o čia jisai atsiskleidė ten 40% trajekai ir visa kita. Fantastika, ta prasme, atletas neįtikėtinas, ar saugis 1,96 m, žinai. Tai va, o ketvirtoj pozicijoje, ketvirtoj, trečioj juda, tai gražu žiūrėti, ta prasme, tai komanda turinti tokius du metikus lyderius, kaip sakau, kur Marinkovičius su Hovardu, kur gali tau taip timtelt komandą, kur prieš bet ką ir tą patį Realą gali pasigauti, tai man jų tas potencialas įdomesnis. Galbūt darbas tikrai, nu, Bjenči, nors vėlgi apie trenerį, ne, tai. Tarkim, jį ar iš Lokomotyvo dabar atleido, jis ten buvo treneris pamirštas maždaug, žinai. Yeah. Jis bandė į tą aukštesnį lygį ir jį atleido. Ar iš, man atrodo, Loko. Tai va, ir jisai vėl sužibėjo, nors į Vilkai čia tarp kitko irgi buvo sąraše. Girdėjo šitą jo. Pasiimti, bet jį vėlgi atgaivino tą Latvijos rinktinę. Ta prasme, taip kaip jie sužibėjo šiais metais, nu puiku. Ir jį dabar vietoj Skariolo pasiema Virtus ir vėl jis Virtuose gražiai atrodo kaip treneris. Nors sudėtis tikrai tokių Belinelli, žinai, ten 37 metai, tokie atrodo jau nueinantis visiškai žaidėjai, bet sugeba su ta tokia sudėtim, kur Skariolo Lundbergas, kur sakė, norėjo atleisti, čia man per silpni. Nu, tai va, jisai varo su jais gerai, tai... Nu, trenero darbas geras, tikrai reikia pripažinti. Tai jeigu reikėtų spėti Virtus arba Skonį? Aš kažkaip tai netgi sakyčiau, kad Virtus turėtų greičiau nugriūti, nukrysti. Nu, taip manyčiau. Taip logiškai dėliojant. Logiškai dėliojant. Man, sakau, Rivkovičius geras treneris ir plus man ta komanda tokia be limito. Aš dėčiau, kad vis dėlto Virtus turėtų kristi žemyn, o aplenkti Baskonį. Nu, bent jau pabaigoje tarp šitų dviejų komandų. Makabis su FSU žaisčia, mes apie abi komandas jau pakankamai prikalbėjom, tai tiesiog, kaip manai, kas laimės? Makabis žais namie, sakyk. Nors negali sakyti. Jo, tai va čia tas Makabis su FSU, nežinau, kas grįž. Realiai, tai jeigu taip turint informaciją, jeigu ten kažkuris iš gynėjų grįžta, tai būtų, be abejo, aišku, Klaiburnas yra svarbiausias, sakyčiau, tas kuris žmogus, kuris reikalingas jam, kad grįžtų. O jeigu jis grįžta, tad galima būtų minėti ir Efesą, kodėlgi ne Efesas. Nes, nu, Makabis žaidžia savo maksimaliom apsukom, su pilna sudėtim, kiek ten, nežinau, ten kas ten vienas, gal tik traumuotas ir tai ne pats svarbiausias. Bet kadangi namuose žaidžia Efesas ant geros bangos, ai kažkaip jeigu grįžta kažkuris vienas ar du gynėjai, statyčiau Efesą. Okay. Bet čia su ta sąlyga. Jeigu ne, tada be abejo, eina Makabis. Fenerbahčio su Monaku žais, Fenerbahčio skaudžius pralaimėjimus tokius sugėrė. Ir ko ten reikia laukti? Žinai, yra apskritai mano dar vienas klausimas. Ar Monakas tau yra prastesnė komanda nei pernai? O, geras klausimas, žinai. Šiaip labai... išmintingas sprendimas trenerio Džordževičiaus. Jeigu būtų Motiejūno nepasilikę, jam būtų buvę, grubiai tariant, ragai šiais metais, žinai. Būtų žaidę tik ragu, žinai, daugiau nieko. Nes
na, reikia komandose turėti tuos lipdančius žaidėjus, tokius būrinčius, o Motiejūnas būtent toks ir yra, jis to ir amerikietiško pasaulio matęs tarp amerikiečių, jis ir autoritetas, ir su Džeimsu gerai draugauja, jis labai svarbus žmogus ir plus geras žaidėjas, ta prasme, ir nugara, ir perdavimo prasme, ir tritaškį gali užmesti, tikrai, nu, labai svarbus žaidėjas šitoj komandoje, aš netgi sakyčiau, jo svarba yra didesnė nei Džeimso, lipdant komandą bendraja prasme, labai tas matos. Tai ar Monakas geresnis, nu, ta prasme, su tom pavardėjom, ką jie įsigijo šiais metais, jeigu jie visi grįžta, Lloydas, jeigu grįžta, ne, po traumos, tai, na, aš galvoju, kad taip. Aišku, jie gal praeitais metais save nustebino netgi, nieks nesitikėjo trečios vietos arba to finalinio net ketvirto. Nu, kaip ir finalinį ketvirtą, jie kaip ir nieks nenustebo, kad tai Monakas vis dėlto išėjo, bet tą trečią vietą pasimti pirmais metais, aš manau, tai buvo labai solidu. Bet, nu, vien Kemba Walkerio įsigijimas, nu, ta prasme, skambu, aišku, kaip jis dabar juda, žaidžia, nu, tai netrodo, kad jisai ten geriau už... Netrodo, kad ir judės apskritai. Toma Dimša, ne, man Tomas Dimša geriau atrodo ir dar lietuvis, tai va, tai kažkaip, bet jo, aš tai sakyčiau, kad jinai geresnė komanda. Okay. Ta prasme, ilgumu dabar jau savo sudėties, ir tie žaidėjai žaidžia ne vieni metai kai kurie. Čia turbūt didelis privalumas. Čia labai didelis privalumas ir jie dar pakankamai alkani, aš manau, nes jie turi tą tokią ambiciją, jie netapo čempionais. Taip. Jie netapo Eurolygos čempionais. Nors pusfinalį du kėlinius jie ten smagiai atrodė, tai atrodė, kad gali turėti labai didelių problemų jau pusfinalį Olympiakosas. Taip. Pritariu. Tai bet va, ko nepadarė Monakas, padarė Realas, žinai, finalį. Jo, bet Feneris, tarkim, Feneris šitoj vietoj, man irgi atrodo labai solidžiai, su labai solidžia sudėtim, bet ir treneris, žinai, tas pats geriausias, žinai, pasaulyje. Jo, jo, tai labai gerbiu šiaip. Feneris dabar yra iš tikro, nu, jiem negali sakyti, kad nepasisekė, jie Realą tokį auksinį tašką pasiėmė, kur visi prieš Realą gavę buvo ir jie tokias rungtynės išsitraukė po pratesimo. Tai jie kaip ir gavo tokį bonusą ekstra, žinai, gal dvigubą tašką, bet be abejo tie pralaimėjimai dabar, sakykime, tie irgi lygiai tokie patys skaudus. Atsiėmė tą savo ekstra. Na, jo, tą laimę pasiėmė atgal, tai, nu, bet man jų sudėtis vėlgi ten nuo Guduričiaus, Vilbekino ir visi, ir Motlis, man jisai, ta prasme, prieš, aišku, sutiko, sakykime, su Barsa, tas rungtynės žiūrėjau su Hernan Gomišu, tai, nu, ta prasme, du tokie man, nu, super žaidėjai, sakyčiau, būdo NBA žaidėjai, nu, Hernan Gomišas jau įrodė, o Motlis dar jam, aš net nebijoju, dar jis pakankamai jaunas, mes jį pamatysim NBA žaidžiantį, okay. Nes, nu, galimybės, wow. Tai jeigu reikėtų rinktis Fenerbahčę ar Monako, savo 2 eurus už ką padėtum? O kur žaidžia, palauk, ne žaidžia Turkijoje. Turkijoje žaidžia. Aš dėčiau už Fenerį. Okay. Ir dar vieną čia turiu pasirašęs. Barsa su Milanu žais. 2 eurai mano bus ar tavo? Tavo bus. Mano. Barsa su Milanu žais. Barsa nepralaimėjus namie, o Milanas vieną kartą tik tai išvyko į laimėjo šiemet. Milanė žaidžia? Barsa žaidžia. Barsa žaidžia. Jo, ir kaip manai, kas pribaigs Milano? Tiksliau, kas Mesina pribaigs ir jis nuspręs, kad nebedirba. Man tai idealu būtų jį matyti, aš jau minėjau, jis būtų koks geras prezidentas, aišku, ten yra Armani pats bosas, bet tarkim, koks ten viceprezidentas, garbės prezidentas arba šiaip konsultantas komandos, tai nes, nu, tarkim, aš kaip sakau, laikytis įsikabinus to posto arba šito, jeigu Mesina gerai, treneris geras, ten tinkamas Eurolygoje. Nu, bet neina, ta prasme, nėra chemijos, ne tavo sudėtis, nes man ta sudėtis tai yra, nu, nežinau, pasižiūriu aš tą sudėtį Armanio, nu, ten nepadėtų net ir Obradovičius, aš net nebijoju. Žinai, nu, vat, tiek nepadėtų, ta prasme, man jinai tokia silpna, ten Nikola Meli, man visada, nu, vietinis tik italas, žinai, bet man jis toks silpnokas. Jau Jankis, žinai, savo saulėlydyje man jis daug įdomiau atrodė, jau kur ten čiut per tą salę, jam taip netaip lengvai vykdavo pabėgti. Man, aš jį rinkčiausi visada Jankinis, jis gudrus, o man tas Meli, nors jis stiprus, nu, tokio gudrumo kažkokio trūksta, tai va man ta sudėtis visa jų, nežinau, nu, neįtikina ir
ir pati pradžiai tas susirinkimas ten, nežinau, ir Heineso pasilikimas komandoje, taip, nu jau jam 37 metai, aišku, atletas neįtikėtinas, bet, ta prasme, bet jau ten 3 taškų vidurkį, jau praeitais metais jis labai nejudėjo. Poitresas, vėlgi tenai toks backupas iš Makabio. Ir jie dabar ant Voitmano laikosi, kur Voitmanas praeitais metais nežaidė pas tą patį Mesiną. Tai, nu, ta prasme, sudėtis vien didelių man neįtikina. Ne, Voitmanas čempė pasaulio netrodė kietai, žinai, gynėjai vėlgi tokie Maudolo, kur iš Bayerno, kur buvo toks rotacinis žaidėjas, irgi nebuvo vedantis, šiau jis dabar vedantis. Nu, tai va, tai, ta prasme, nematau iš to potencialo. Nors man vienas, tai bičias, tas pats Devonas Halas, žinai, aš niekai nesuprantu. Nu, prieš 3 metus jis gerą sezoną turėjo. Nu, kam jį laiko? Nu, na, jau pernai buvo labai keista. Nu, po pernai, kad šiemet dar jį pasiliks. Taip, čia buvo... irgi. Tai va tokie sprendimai, aš nežinau, nu, tai ten gal irgi GM'as yra kažkoks, bet nu, Mesina, aš net nebijoju, kad pridėjo savo ranką, žinai. O tai toks pagrindinis klausimas, čia aišku, Milanas turi tų bėdų ir... Turbūt, kad bus labai sunku bent iki play-ino nueiti iki 10 vienos vietos. Aš Milaną žiūrint, žinai dėl ko, tas Tonutas yra vietinis, tam toks italas. Tai to žydros akys jo tokio, žinai, tai mane užhipnotizuoja, aš pamirštu krepšinį, žinai, jis taip kaip pažiūri. Gražių akių vyras, ta prasme? Nu, ta prasme, nu, akys, žinai, ten šviečia, švyti, kaip tie, žinai, traktoriaus lampos, žinai. Viskas, kas iš Milano įdomu. Tai man labiausiai, kas įdomu. O jeigu reikėtų spėti, nežinai, visi kalba apie tas Milano problemas, ar baigsis šį sezoną Mesinos era, ar manai, kad ir toliau? Nes aš skaičiau, kad lyg ir pratesta sutartis su juo. 3 metam. 3 metam. Jo, tai čia, žinai, kaip, nu, yra. Pavyzdžių tokių stebuklingų. Ne, tai yra gražu parodyti pagarbą italas. Taip. Šitiek pasiekęs treneris. Super. Tai labai gerai, labai gražu iš klubo pusės, bet nu, aš nemanau, ar sakau, ten vat, vėlgi ta pozicija tiesiog, kuri ten, žinai, Armanijui ten duok tuos milijonus, pardavė ten 100 suknelių ir tau jau milijoną, žinai. Ten, žinai, tai... Ten duok jam tą poziciją kažkokiu žmogui, nu ir pabandyk prikeltą komandą, nu tiesiog, čia ne dėl to, kad nuvertinant Mesiną, bet tiesiog, nu, pati situacija reikalauja tokio sprendimo, o dabar žestas gražus, bet, nu, toks neprotingas iš sporto managemento, taip sakyčiau. Nu ką, tai panašu, kad apkalbėjom ir apčiulbėjom viską, jeigu kažkam kyla nepasitenkinimo, tai asmeniškai Žydrūnui rašyk. Ne, ne, ne. Ir čia buvo Eurolygos ambasada. Prašiausias vedėjas Paulius. Ir netrukus į Katarą išvyksintis Žydrūnas. Iš kur čia žinai? Ne, viskas, ačiū. Pataikai. Olibet. Premium EuroLeague basketball remėjas. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.